pagrindinis skirtumas, kad pirmą kartą, kai atvykau, žinojau žaidėjus, bet nepažinau jų. O dabar, kai atvykau antrą kartą, tai jau ne tik žinau tos žaidėjus, bet ir buvau susipažinęs su jais, tai antrą kartą atvykus yra daug lengviau. Vertinčiau tikrai neblogai ir kolektyvas padėjo įsilieti į kaip įmanoma geriau. Tai vertinčiau tikrai neblogai ir vat, treneris davė pasitikėjimo, suteikė minučių tiek prieš Ferrerų salas, kai pirmą kartą buvau atvykęs, tiek dabar prieš Latvius, tai džiaugiuosi. Manyčiau, teigiamai buvo ir klaidelių, ir truputį gal jaudulio, bet normalu, nes atstovauju savo šalį. Čia ne šiaip paprastas rungtynės. Ne su visais, bet su tokiu Edgaru, tai man teko daug metų ir Italijoje kartu žaisti, tai toks ryšys yra išlikęs su juo desnis. Tai, na, manau, čia normalus dalykas, kartus keičiasi, vyresni išeina, jaunesni ateina, tuo labiau yra konkurencija, tai čia, manau, natūralus dalykas futbole, kad vieni išeina, kiti ateina. Na, patį sezoną pradėjom prastai, nes patys žinome, kokia buvo situacija pasaulyje su korona, tai pasiruošimo metu pasiruošimo pradėjome tik 10 žaidėjų, paskui sužaidėme vos vienas draugiškas rungtynės, tai per pirmas 8 čempionato rungtynės surinkome vos 3 taškus. Bet paskui, kaip apsipratom vieni su kitais žaidėjai, tai įsibėgėjom ir tikrai sezono vidurys iki paskutinių 5 rungtynių tikrai buvo geras. Ir gaila, kad dėl vieno taško nepavyko patekti į atkrintamąsias, į play-offus. Tai toks truputį kartėlis liko, nes, kaip pasakyti, prastai pradėjom, prastai ir užbaigėm. O visi labiausiai ir atsimena, kaip pradedi ir kaip užbaigi. Tai toks truputį kartėlis liko, kad nepavyko pakliūti į play-offus ir pakovoti dėl galimybės pakilti į aukštesnę lygą. Man asmeniškai teigiamas, tikrai geras, kaip ir sakėjai, užsitarnavau tą vietą, tą pasitikėjimą. Tai geras sezonas, tikiuosi, kad gal netgi atsiras galimybė pakilti ir aukštesnę lygą.